Vilniaus miestas. Prieš įkūrenčių miestą čia buvo tik tankios girios ir laukiniai žvėris. Na, nedaug kas ir dabar pasikeitė iki šių laikų. Anot legendos, daugiau nei prieš 600 metų šiose tankiose kemsynuose kunigaikštis Gediminas susapnavo geležinį vilką. Žinys Lizdeika išaiškino sapno reikšmę, kad čia turėtų gimti didingas miestas. Esu, kur mane tas velnių neštas arklys atitempė. Paskutinį kartą geriu su arkliu. Kas čia? Čia aš, Gediminai, Lizdeika. Tavo neblaigas akis net pažįsta jau manęs. Žinau, kokį keistą sapną susapnavau. Teks mest gerti ir toliau tokius dalykus sapnuosiu. Papasakok man. Sapnavau, kad ant tos aukštos kalvos kauki vilkas, pagamintas iš geležies. Ne jau nesuprantai, ką tai reiškia, Gediminai. Daugiau nebemaišyt? Šioje vietoje turi iškilti didingas miestas. Jo. Ką? Žinai, iš visų tavo vizijų šitą kažkur būtų per vidurį pagal durnumą. Geležinis vilkas simbolizuos didingumą ir galę. Viskas per tave čia. Ei, tu avinas, blėt, ką čia stumėn gedą nachui? Mano kuklė nuomonė, sakyčiau, bairiai šiek tiek hiperbolizuoti. Ха-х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 а